Sveiki. Šiandien paseksiu jūs dar vieną Kamišibai pasaką. Kokią? To jau pamatysite. Trys paršiukai. Gyveno kartą gyrė trys paršiukai, trys broliukai – Nifnifas, Nafnafas ir Nufnufas. Visą vasarą jie maudėsi upelėje, žaidė slėpynių ir linksmai išdykavo. Netrukus oras ėmė vėsti. Vis dažniau prapliupdavo lietus ir paršiukams darėsi visai nesmagu. Nutarė jie statytis namelius. Nufnufas su Nifnifu nudūmė į gyrę, prisinešė šiaudų, medžių šakų ir susirezgė nei šiokius, nei tokius namelius. Patenkinti savo darbų, paršeliai ėmė šokti ir dainuoti. Tuo tarpu Nafnafas susirado didelę krūvą senų plytų, susitempė jas netoli brolių namelių ir ėmė statytis didelį tvirtą namą. Atėjo šaltas ruduo. Visi žvėrės sulindo į urvus, į savo namelius, tik tai vienas pilkas vilkas klaidžioja po gyrę piktas grobį ieškodamas. Pamatęs Nufnufo trobelę, priėjo prie durų. Tuk, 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 beldžiasi. Paršelis pasižiūrėjo pro langą. O siaubi, vilkas! Vilkas supratęs, kad niekas jam durų neatidarys, pritraukė pilną pilvą oro, kad pūstels ir išsilakstė šiaudai į šalis. Bėga Nufnufas pas broliuką Nifnifą ir šaukė: gelbėk, brolyti, vilkas mane vejasi. Atidarė Nifnifas durelės, įsileido broliuką vidun ir tupi abu uodegėlės drebindami. O vilko būta labai stipraus. Užsimojo kairę leteną, kirto per namelį, tas ir subirėjo į šipulius. Lekė abu paršelį pas savo brolį Nafnafą. Brolyti, gelbėk mus, vilkas jau čia pat. Tai darė Nafnafas tvirtas ažolines duris, įsileido broliukus ir užsirakino penkiomis spynomis. Netrukus vilkas jau ir čia. Nustebo pilkis, tokio namelio dar nėra matęs. Tvirtas mūrinis ažolinėmis durimis. Bet vėl jis įkvėpė pilną pilvą oro. Pūstelėjo iš visų jėgų, namelis nekrust. Tada užsimojo kairę leteną, kad vos namelis vėlgi neikrust. Bet vilkas nutarė nepasiduoti, įtūžo, apsidairė ir apsidžiaugė, pamatęs kaminą. Na, dabar tai jūs nepaspruksite. Sušuko jis paršeliams. Bet paršiukai irgi buvo sumanus. Jie tuoj užkaitė didelį puodą vandens. Kad šoko vilkas pro kaminą tiesiai į verdantį vandenį ir apsvilo savo pilką uodegą. Kaukdamas vilkas šoko iš to puodo. Ir nudūmė toli, toli, visam laikui pamiršė sumaniuosius paršelius. Štai, pasaka baigta. Vėlgi pasimatysime kitą kartą.